Aš skaičiau. Jo, tai esmė yra tokia, kad yra vlogas, kaip vlogas, toks mes pasibandėm mėnesį pusantrą, tiesiog apie verslą, apie įdomius dalykus, apie konferencijas, apie daug skirtingų dalykų. Ir dabar fokusas yra nekilnojamas turtas. Ir realiai filmavimo tikslas toks ir yra, nekilnojamas turtas, viskas, kas susijęs su nekilnojamu turtu. Tai tarkim, praeitą savaitę aš kalbinau Arnoldą Antanavičių, tai bus su juo epizodas, kuris jį pasakoja apie nekilnojamo turto rinką ir tiesiog savo įžvalgas. Šiandien atvažiavau Kauno, tai vat tave pakalbinsiu, rytoj planuojam pavažiuoti ir sudalyvauti būstų medžioklį, tiesiog parodyti, kaip viskas vyksta. Tai tikslas yra tiesiog kalbėti apie nekilnojamo turto rinką. Kokie jinai, kas gero, kas blogo, kas turi ką papasakot. Aš manau, kad ne tiek daug tos informacijos ir ypač įdomios informacijos yra, tai mes norim tokį, padarysim pakankamai įdomiai turbūt ir vis labiau prieinamų žmonėm. Tai reiškia, tokių vat, susitikimo tikslas ir rezultatas yra. Vienas trumpas video tai yra, kad kelios minutės žmogus tiesiog gali pažiūrėti, gal kažkam tikrai įdomu tik kelios minutės, ne? Kažkai keli sakinėja apie rinką ir žmogus vat, pasižiūrėjo, ok, fine. Tada kitas, kad bus visas video įdėtas, tai reiškia, gali pasižiūrėti visą mūsų pokalbį. Ir trečias, tai yra audio formatas, tai tu gali, pavyzdžiui, nežinau, automobilį važiuodamas, susijungi audio, vis tiek dar labiau turbūt įsimenu negu video, nereikia nieko žiūrėti, tik klausyti. Tai aš manau, aš kadangi pats daug su nekilnojamo turto rinkos dalyviais bendrauju, tai labai daug informacijos žinau, tarpusme girdžiu ir diskutuoju ir kažkaip aptarinėjam. Turbūt ir žmonėm tas įdomu, ta prasme, gal kažkas tai labiau ten jau profesionaliai kalba ir labiau tokia nišinė informacija, ne? Kažkas gal pasakoja tai, kas įdomu tiem patiem galutiniam pirkėjam, tai tas pats Arnoldas čia dabar jau tokia vis ne, nepaleidžiama žinutė apie tai, kad galima jau dėrėtis ir žodžiu. Tai čia toksai, ta prasme, turbūt vienai daliai tai nelabai patinka, kitai daliai tai aišku, kad patinka, tai čia nežinau. Tai va, tikslas toks ir yra, kad populiarinti nekilnojamo turto kaipo rinką, skleisti informaciją apie nekilnojamo turto rinką, kalbinti įdomius nekilnojamo turto rinkos dalyvius, žiūrėti, ką jie turi pasakyti, ką jie veikia ir galų gale, tai nėra kažkoks tai, šiai dienai tai nėra kažkoks komercinis įrankis, ane, kur aš ateinu ir sakau, žiūrėkit, gal jūs norit susimokėti ir tada mes padarysime apie jūsų reportažą. Aš darau, ta prasme, čia mūsų yra pačių investicija ir mes darom tai, kas yra įdomu. O jau po to bus matyti. Čia kaip esi būro ar dar? Ne, čia yra grinai mano asmeninė iniciatyva. Čia yra mano paties vlogas, kuris prasidėjo kaip mano vlogas ir dabar šiai dienai jisai, kaip ir sakiau, einam į nekilnojamo turto būtent tą pusę. Tai čia mano toksai kaip viešinimosi, kaip bendradarbiavimo kanalas, kuris ganėtinai įdomi ir pozityviai veikia, nes visiems įdomu tas. Tai vat, apie tą patį video susitinkite ir žmonėms įdomu pasiklausinėti, tada jie kartais pasikviečia, kad pakonsultuoti, tai kaip čia gal tą galima padaryti, gal tą, nu, apie komunikaciją, tarkim, tą pačią, tai aš jiems sakau, aš nesu komunikacijos pats gerai, nu, aš nesu tas, kuris gali pakonsultuoti, kaip padaryti komunikaciją tam tikro dalyko, ten visokeriopą, jūs turbūt patys dar geriau žinot, bet nu, kažkokias įžvalgas aš galiu pasakyti iš to, ką aš matau, tarkim, jis vyksta su nekilnojamo turtu. Nu, o Kaunas jisai toksai, čia irgi tokia nesibaiginti tema ir mano vlogų ir apskritai nesibaiginti, tai Vilnius Kaunas, tai čia tokia galva. Gerai. Atsakiau? Jo, iš principo, o kaip esi įkūrų veikia apskritai? Kaip viskas sudėlioti yra, kaip sistemų pati veikia? Ta prasme, pats finansavimas? Pinigai, iš kurio galo ateina. Strategija, tarpsme, teisiškai kaip suvaikšto, ar turi minėjo? Na, grubiai, ta prasme, čia iš banko skolinam visi pinigai su kažkuo? Ne, čia yra grinai investuotojai. Mes šiai dieną turim daugiau negu 8000, beveik 8500 investuotojų iš 40 pasaulio šalių. Tai realiai viskas, ta prasme, tokiu principu ir veikia. Tai mes turim komunikacijos kanalus, nuo naujienlaiškio iki to paties Facebook'o, iki kažkokių asmeninių kontaktų. Ir žodžiu, paskola atsiranda projektas, paskola atsiranda platformai, investuotojai apie tai yra informuojami ir viskas. Ir tada kitas dalykas yra autoinvestavimo funkcija. Tai žmogus nusistato kriterijus, pagal kuriuos jis nori, tarkim, investuoti, nes jinai atsirado kažkurio metu, kadangi
investuotojui nepatogu, nes kitu atveju jis turi viską stebėti. Jis turi pastoviai stebėti, nes būna taip, kad paskola atsiranda, tu gauni pranešimą į elektroninį paštą, ir jeigu tu ten tą laišką pamatai, tarkim, po poros valandų, tu paspaudi, tarkim, investuoti, atsidarai platformą ir jau ta paskola yra visa suinvestuota, uždaryta. Tai šitą vietą atsirado, kaip ir logiškai atsirado autoinvestavimo funkcija, tada nereikia stebėti. Tai tokiu būdu, tarkim, dalis paskolų dalinai yra finansuojama jau tik tais atsiradusios platformoje, kadangi jis į platformą įkeliamas, jis tas per autoinvestavimo funkciją susifinansuoja dalis. Mhm. Tai žodžiu, žmonių sunešti, išnekant pinigai, ten visokių gali 10 tūkstančių eurų, dėl žmogus taip. Gali 100 eurų dėti. Nuo 50 prasideda. Apie 100 tūkstančių eurų gali. Ne, nuo 50 eurų. Nuo 50 eurų. Nuo 50 tūkstančių eurų gerai. Kai kas, aišku, investuoja. Ir kokią gražą jums generuoja? Vidutinė dabar 3 metų platformos graža ir 12,37. Metinių. Mhm. Tai čia vėlgi, kiek žmonių, tiek nuomonių, bet aš sakyčiau, kad ganėtinai patraukli. Ne, tai daug. Jeigu nieko nedarai. Taip, grinai, nieko nedarai. Grinai nieko nedarai, aš pats, kadangi irgi taip ganėtinai nesenai, aš per kitas platformas, ten tas tarpusavio skolinimas iš jūsų kažkaip nesižaidžiu, bet tik tas, kol kas tik šios kaip guru dar, bet įdomumo dėlė, tai reiks pabandyti su kitom. Įdomi tokia patirtis, ta prasme, tai tiesiog matai, tu atsidarai, pasižiūri, ten kiti galbūt dažniau žiūri, aš tai rečiau atsidarau, pasižiūri, ten. Tai tiesiog atsidarai, pasižiūri, kažkas yra grįžę, kadangi priklausomai nuo to, į kokį projektą investuoji, nes čia už projekto, tarkim, iš paskolos gavėjo, tarkim, pusės, ne, yra pasirinkimas, jis gali rinktis, ar jisai, pavyzdžiui, moka palūkanas kiekvieną mėnesį, ar jisai grąžina visą paskolą kartu su visom palūkanom galėjo laikotarpį. Tai automatiškai investuotojai irgi taip pat grįžta pagal tam tikrą, ar grįžta. O yra blogų paskolų? Šiandienai ne. Šiandienai neturim nei vienos. Per 3 metus neturim nei vienos paskolos. Parašėm neseniai kaip tik blogo įrašą apie tai, kągi darom, kad išvengti to. Kadangi čia toks labai, tokia labai eskaluojama ir tarsi aktuali visiems tema. Natūraliai. Sprausim, tai dideli iš principo, tai projektai, jeigu mastai, tai yra rizikingi išėjimai. Jo, bet mes vis tiek žiūrim į tą LTV, tai vadinamą loan to value, kokiegi vis dėlto yra, koks yra paskolos ir įkeitinio santykis. Tai jisai turbūt neviršė 70% labai priklauso, aišku, nuo įkeitinio, tai sklypam kažkiek mažiau, tarkim, kažkiek gyvenamąjį, tarkim, nekilnojamam turtui, geros lokacijos, tai gali būti daugiau. Tai toks kažkoks, manau, apsidraudimas šitoje vietoje yra. Kitas dalykas, kad, tarkim, kaip mes vertinam projektus, tai yra vis tiek ateina kažkoks vystytus, ateina projektas, ne. Mums reikia vertinimo iš vienos didžiųjų vertintojų kompanijų. Tada mes pasidarom vidinį vertinimą viduje pas save įmonėje ir dažnai dar užsakom trečią vertinimą. Tai reiškia, trys vertinimai yra trys tokie daugiau mažiau, du nepriklausomi ir vienas mūsų pačių, kad įvertinti visą projektą. Taip, aš manau, kad tas... Bet taip jau ten neblogai nugrįvo kažkas. Tai va, tai tokie, tai jo, tuo skaičiu turbūt, kad nulis kažkokių tais problematiškų paskolų galim pasidžiaugti. Anksčiau ir vėliau tas ko gero nutiks, bet kažkaip labai nesibaiminam to, nes tai tiesiog bus pavyzdys, kaip vis dėlto, koks yra procesas viso to veiksmo. Tai trumpai turbūt tiek. Matau. Gerai, žinosim apie tokią galimybę, žodžiu, jeigu ką ten gali susidėlioti per savaitę laiką. Nu, realiai reiktų kokias porą savaičių taip turėti omenyje, aš jau tokį labai idealų atvejį, ne, tarkim, papasakau trumpiausiai per kiek yra buvę, bet aš manau, kaip porą savaičių turėtų omenyje, kad reikia visgi viskam suvaikščioti, vis tiek sukomunikuoti, kol kažkas kažką atsiunčia, ne, kol mes pasižiūrim, tai vis tiek kelios dienos ten, kelios ten, bet aš manau, kad 2 savaitės yra tikrai tas laikotarpis. Vėlgi mums reikia žiūrėti pagal tai, kiek, kokių paskolų yra ten laukia, tarkim, eilėje, ne, nes vis tiek dėliojamas. Tai va, nuo to dar kažkiek tais gali priklausyti, bet šiaip tais vis tiek matysit ir patys į ateitį, kad
galbūt vat, ten, kažkada reikės, ne, ten, po savaitės, po dviejų, ten, po trijų, tai tiek, aš anksčiau pasibendrausit ir žinosit kaip ir kas ir tada manau, kad mes tikrai pasistengsim, kaip manoma greičiau. Aš čia dabar su komerciniais įprastais bankais pabendravę, tai kaip ir viskas gerai, ten tos sąlygos daugiau mažiau tokios yra teisingos, bet labai procesas labai užtrunka, kur ten susidėlioja viską, tai gali nu, praeiti tas noras, nes čia statybose dažnai būna, kad akimirksnį reikia to pinigų, kažkur vat, ateina, praeina ten mieno kitas, tai tik dėl to ir pradės žiūrėti, nes jeigu taip normaliai žiūrim komercinį bankį, vis tiek bus tris kartus pigiau. Tai tam įprastiniam tokiam, tai ten eisnuini, bet kol susipildai, kol susidėliuoti, gal kitą kartą gali kažkiek tai permokėti vieną iš pinigų greitai, kad čia atėjau, buvom, pasiėmau, susitvarkiau, nu, kaip skaitėjau, gaunu tos pinigus, išsisprendžiu reikalą, gražinu, nu, tokia kaip nuolatos atidaryta kredito linija, kad ten jankiais prisireikia, pasidarėjai ir važiuoju toliau, tai dėl to nemokėti, gali permokėti kitą kartą. Tai jo, tai taip. Tarkim, dar Lietuvoje gal kažkiek mažiau, bet pavyzdžiui, Estijoje, ne, tai kitas dalykas, ką mes matom, kad kokia dar yra pridėtinė vertė, ne, tai vis dėlto tas didžiulis investuotojų ratas, ne, kuris pas mus yra. Tai kadangi mes jiems visiems komunikuojame apie visus projektus, tai tarkim, dažnai investuotojai susidomi ne tik tai, kad pavyzdžiui, investuoti į projektą kaip per platformą, bet susidomi apskritai, kas per projektas. Ir tarkim vystytojas, kuris vysto kažkokį projektą, kuris yra skirtas galutiniam vartotojui, irgi būna, kad laimi iš to, kadangi investuotojai vis tiek, jie investuoja, jiems įdomu, jie domisi ir jie po to pamato, o, okay, kažkas vysto, tarkim, ten, nežinau, gyvenamųjų namų, kažkokį portalą arba daugiabutį ir galima tenais įsigyti kažką, ne, tai tas irgi suveikia, tai vat, Lietuvoje gal kažkiek, kadangi mes tikrai visai neseniai pradėjom, tai gal tas dar šiek tiek mažiau jaučiasi arba gal net ir nesijaučia, bet aš manau, kad anksčiau ar vėliau tai vat irgi tokia pridėtinė vertė bus, kad mes galim iškomunikuoti savo, tarkim, savo investuotojų ratui apie tam tikrą projektą. Mhm. O kur kokios šalyse veikia dabar? Trys Baltijos šalys, Lietuva, Latvija, Estija. O kur prasidėjo? Estija. Prieš tris metus Estijoje. Prieš tris metus prasidėjo Estijoje, apie metus atgal atsidarė Latvijos padalinys ir dabar yra penktas mėno Lietuva. Taip jau aktyvios veiklos. Tai paskola pirma buvo prieš atidarant biurą, bet jau dabar vat, biuras gyvoja ir mes dirbam 5 mėnesius. O kaip Latvijoje? Nu, neblogai, realiai kažkiek laiko užtruko, kol įsivažiavo. Iš to, ką mes matom, Latvijos rinka turbūt tokia mažiausia apimties prasme, ne apskritai, vystymo prasme. Taip, Latvija kas nurybė praktiškai. Taip, tai viena miesto šalis. Nu, bet pas mus Vilnių paėmus ir su vienais aš ten vystytais kalbėjau, ir su kitais kažkokius, nu, kažkokius apimties paskaičiavimus, kad tarsi įsivaizduoti. Tai, nu, 140, ties tokius skaičius apsistojam, kad 140 projektų vienu metu yra vystomų, bet kuriuo duotuoju momentu. Ir čia yra, ta prasme, dar manau, kad neskaitant, ten nežinau, vystau 4 kotedžius, vystau 6 kotedžius, ne, ten nelabai, kaip sakant, brandinuosi, nelabai kažkaip tai tą įpakuoju, bet tiesiog pastačiau, idėjau skelbimą pardavau, tai dar tu šitie turbūt lieka nuo šalyje. Analitikai, čia su vienais kalbėjom, dabar pusryčiavom, reiškiasi finansininkai tai skaičiuoja, kad Vilnius 60 turbūt procentų, 60-70 Lietuvos rinkos, žinoma. Tada Kaunas ir visa kita. Gal tiesiog visa kita. Bet Kaune, jeigu taip mūsų vidiniam tokiam skaičiavimui, čia jokių būdų nesurinkti kažkokie tikslus duomenys. Mes taip skaičiuotume, kad tokie apie kokie 50 projektų sukasi maždaug. Tokių didesnių, mažesnių, bet apie 50 projektų maždaug juda. Tai vien Kaune, tarkim, kas rytoj bus. Tai centre, jeigu visus gražiai kaip susiskaičiuotume, tai būtų kokie 12-15 projektų centre pačiam. Čia mes apie gyvenamąją kalbą. Apie gyvenamąją kalbą. O jau apie komercinius, tai apskritai, čia Kaunas dabar šovė
vėl negaliu skirti, kad čia tikslus duomenis, bet taip žmonės kalba, kad nuo 200 iki 250 tūkstančių kvadratinių metrų per ateinančius kelius metus pasistatyti. Ir čia kalbam apie naujus statymus. Tai dabar du keliai. Kaunas yra tokiam visiškai ant bangos keteros turbūt, ar ne? Mhm. Tai arba bus taip, kad nušausim labai toli, arba galim palūžti, jeigu nepritrauksim, kas bus, reiškiasi, kas ateis dirbti ir ateis, jeigu dirbti, tai turėsim ir kam parduoti gyvenamą plotą, išnuomot parduoti. Viskam viską užteks. Mm-hmm. Tai va toks kaip kontinentalio atėjimas, jisai... Ir tai norėjau sakyti, nu, su šios savaitės naujienų, bet čia šios ar praeitą, šios, ne? Šios. Tai čia visi subrūsdo. Kol kas labai viskas. Visur toks bendras džiugesys, apkritai Kaunas jau kokius 2-3 metus išgyvena tą tokį miestiečių supratimą, kad viskas kažkaip gerina eina. Mm-hmm. Kažkaip o konkrečiai gerina eina. Gatvės lygios, tvarkosi, darosi. Visur, kur be pažiūrėsi, statybos kylasi, pastatai renovuojasi, naujai statosi. Visas miestas tokiam vos ne renesansė, galima būtų pasakyti. Labai daug ir kol kas rinka suvalgo. Tai kadangi viskas plečiasi, tarkim gyvenamas plečiasi, tai žmonių kiekis bendrai Lietuvoje išvažiuoja vis kiekvienais metais po nedidelį miestą. Bet Kaunas nelabai to jaučia, nežinau, ar yra kas nors rinkęs duomenis, kaip vyksta apskritai Kaune, kiek išvažiuoja iš Kauno, kiek atvažiuoja. Negaliu pasakyti, sunku nustatyti, kiek išvažiuoja, tarkim, į Vilnių, bet mes kaip pardavėjai pradėjom jausti srautą atbulinį, kad iš Vilniaus atvažiuoja, šiaip kad atvažiuoja ten, iš, nežinau, Kėdainių, ten Panevėžių yra gal kažkiek natūralus, nes vėl čiučiu didesnis tas miestelis. Kaunas, bet sakykime, ir iš Vilniaus atvažiuoja, nes Kaune kol kas dar yra pigiau turtas, pigesnis apskritai buvimas. Čia nėra prastai. Arena, pramogų ir bendra tokia emocija. Čia, aišku, toksai ne turi reikalas, bet apskritai, tarkim, taip labai lietuviškai jautiesi Kaune. Niekur neišgirsi kažkokio kitokio žodžio. Tiesiog, kaip čia būni, tai taip, būni, pranti, bet nuvažiuoja Vilniuje ir tenais kažkaip labai jaučiasi tas kosmo politiškas miestas. Tai va, tai kas tokio patriotiškai nusiteikia dar, tai turi savo irgi tokį nepabėgimą iš čia. Ir plus Kauną negalima vertinti niekomet, reiškiasi, geografiškai yra išskirta Kaunas ir Kauno rajonas, bet praktiškai Kauno rajono gyventojai dirba mieste, daug ten vaikus leidžia, būrelį ir taip toliau daug kas vyksta Kauno mieste, tai Kauną visuomet reikia vertinti kaip Kauno ir Kauno rajoną, kaip vieną bendrą nedalomą dalyką, normaliai iš ekonominės pusės, nes labai tie skirtumai tokie yra minimalistiniai. Aišku, ten nesukūrėma Kaune rajone tiek bendro, reiškiasi, bendrų gėrybių ir nėra tiek, kiek Kauno mieste, be abejonės, kad koncentracija gerokai didesnė yra, ten išsibarsto viskas, bet dalis susidarytų nemažai. Ne, tai aš pastebiu, aš čia kažkurią savaitę iš tikrųjų net ir jokiausiai ir šipsuojusiu, nes per tą pačią savaitę iš dviejų žmonių pamačiau, kad žodžiu krausiausi į Kauną. Tarsime, dvi merginos, nužimančios pakankamai įdomias ir geras pareigas Vilniuje, ne, dirbusios didelėse kompanijose. Pasipostino, ne, tai aš taip kažkaip ir su vienas, ir kitas susirašiau, tai va, ta prasme, ir kažkas po to vieną susitikimo metu sako, nu, va, pastebima tendencija, kad kauniečiai grįžta į Kauną, bet sakau, ne tik kauniečiai grįžta į Kauną, esmė tame, kad žmonės apskritai, va, kaip pats ir sakai, iš Vilniaus važiuoja, tai lygiai taip pat aš pradėjau važinėti, aš ta prasme, juokaudamas sakau, kad, nu, aš Kaune metus atgal, per visą gyvenimą buvau 5 kartus, turbūt 4. O per paskutinius metus buvau kokių blemų 20. Tai toksai, va, nu, toks ir skirtumas įvairiai. Nu ką, paplėpom dar tada. Jo, tai va, tai apie Kauną, tai aš sakau, manau, kad čia toks, aš jį matau, tai labai patrauklu. Ir va, įdomu, iš tikrųjų, išgirsti ir feedbacką, ir skaičius kažkokius, nes aš pats
kada čia šią savaitę peržiūrėjau tiesiog, kas Kaune atvyksta, ne, ten, gal labiau iš to, kas yra rinkoje, pasiūloma galutiniam pirkėjui, tai man buvo šiokia tokia nuostaba, maloni nuostaba apie tai, kokio nu, masto visą tai yra. Tai galim tokia, iškirpėjus aš porą tada, tai katalogų mūsų. Nenori, tai žiūrėt. Čia pajūrės. Nu, kaip pavyzdys, ne? Ten pirmo katalogo neturim, bet maždaug taip. Vienas katalogiukas, objektų skaičius. Bram, nieko, ne? Čia metų laiko. Tai čia tokie jūsų kasmetinė rinkos savotiška apžvalga, ne? Čia tokia mes Bibliją vadinam, su tą Bibliją keliaujam. Per bankus, per reiškia, visokias, kur palaukti reikia truputėlį vietas. Ir va, šiemet pirmais metais, kada prisireikė turinio, nes va, projektų skaičius, va, matot, koks yra mūsų išsamaujama, tai jau reikia turinio 150 puslapių mėnesį pasiūlymų projektų. Tai va, jau jų yra visokių, visko visai, visur. Tai byloja, kad ekonomika aktyvi ir, sakykime, kiekvienais metais būna tokia kažkur giliai širdy nerimas, kaip čia bus šiemet, nes vėl būsis visas įvairiausių pastatų, namų, kotedžių, būtų visokio džiaugsmo. Ir gali metų vis tiek žiūri, kad atsiranda, trūksta jau kažkiek tai. Negali sakyti, kad jau visiškai trūksta, bet atsiranda tam tikrų pozicijos išsiperka. Tokios patrauklios pozicijos jos išsiperka ir kiti žmonės laukia kitų metų. Yra vis dar šiai dienai galima turėti tam tikrose pozicijose deficitą. Kai kurios yra perpildytos ir jau tik tais kaina groja, kai kuriuose pozicijose dar gali, kaip sakyti, turėti ir deficitą. Nes šiek tiek prekės deficito nėra, bet iš principo visai pasibaigė, tarkime, dabar turim kaučio lapkritį jau nebėra kai kurių namų, kad dabar galėtų matytis, renginėti ir, sakykime, ten žiemą gyvena. Jau tie žmonės grubiai šnekant stoja į eilę, jeigu nori, va, tik ko produktas, tik tais ten lokacija sutinka pasikeisti, tai jau pasirengia yra laukti ir ten kitų metų rudens, vasaros rudens. Tai vat porą klausimų tada iš to, tai pirmas, grįžtant prie turinio, nes vat įdomu, aš kadangi per tą turinio prizmę žiūriu ir tai kaip vystytojai arba, žinau, pardavėjai komunikuoja, tai turiu meni, kad tarkim darė, tai ne, užtekdavo, kadangi nebūdavo tokio didelio kiekio, tai užtekdavo tarsi vos ne katalogą turėti, ne, kur žmogus gali perversti ir pasižiūrėti, o man šitas patinka, o man šitas, arba šitas, ne, o šiai dienai jau, kad... Kokį Panasonic, tarkim, ar ne, ir viskas. Pažiūrėjau visą istoriją ir ten iš jų rinkės. Tai dabar yra galybė. Reikia tam, kad nusipirkti, kas tam yra reikalinga, tai reikia eit pas konsultantą, kuris apibūdina tau, kas kuom skiriasi, kur geras, kur blogos savybės, už ką reikia mokėti, už ką nereikia mokėti, arba bent jau papasakoja, už ką yra kaina didesnė arba mažesnė. Tada jau kiekvienas iš mūsų sprendžia, ar norim už tam tikrus privalumus sumokėti daugiau ar nenorim. Tai šito atveju su namais darosi panašus
scenarius, nes yra, sakykime, krizės periodų, kuomet prekiavom, tai buvo kokie 5 projektai mieste. Ir tas klientas, kuris atsirasdavo, jisai paskambindavo, nori, nenori, ir tada su juo pravažiuoja per 5 tos objektus, parodai, papasakoji ir gali skirti ten ir laiko visam procesui ir viskas kaip yra ok. Bet dabar kaip yra, tarkim, vien mūsų kuruojama, ar ne, kokia 40 projektų, tai žmogui jau reikia suorientuoti iš anksto, jau susitikus, jį prakonsultuoja, ne, kokie jo poreikiai, kas yra reikalinga. Ir taip po truputį pradėjom matyti, kad atsiradęs yra poreikis žmogui viską greičiau, dar greičiau padaryti. Jeigu tinklalapį gali skrolinti, žiūri skelbimus ir atsirinkiniai, kas tau patinka, bet dažnai realybė yra visai kitokia, kadangi daug technikos yra, galima labai gražiai apibūdinti, parodyti, papasakot, nuvažiavus visai tas įspūdis kitoks susidaro. Nebūtinai jisai blogesnis susidaro, kartais ne viską gali parodyti, sakykime, per web, ar ne, ar ten žodžiu, su filmuku kokiu. Važiuoji vietą ir matai iš tikrųjų, kas patinka, kas nepatinka ir visai kitos savybės sužavi kartais kai kurių objektų. Dėl to atsirado ta mintis būstų medžioklės, kad žmonės galėtų gyvai pasižiūrėti, praskrolinti greitai, kad efektyviai. Gyvai praskrolinti. Va, ir toks gyvas scrollas gaunas tada. Okay. Reikia centre, kaip pavyzdys, važiuojam į centrą ir žiūrim ten centre esančius objektus. Ir labai lengva sulyginti, nes tarkim, jeigu pirmadienį aplankiai vieną objektą, antrąjį kitą, per savaitę įspūdžiai išsidildo daugiau mažiau, pirmą jau primiršęs gerokiasi, jeigu neįstrigo ir nėra tokios objektyvios informacijos. Nu, per vieną dieną, jeigu viską pamatai, ne per dieną, per pusdienę net užtrunka, koncentruotai, atvažiavai, čiuk, praskrolinė ir jau turi tokį globalų vaizdą. Ir labai didelis skirtumas yra, reiškiasi, žiūrint vieną po kito. Pravažiuosit, pamatysit, man pačiam buvo keista, aš pats ir pasakoju, paskui, tarkim, ten klausau, kaip kolegos pasakoju, visiškai kitaip įsivaizduoju tą objektą. Nors mes kartu darbuojamės šalia, jau kaip ir grubiai išnekant, galima ir profesionaliai pasižiūrėti tą objektą, iš esmės jis geras, negeras, pagal kvadratūrą, kainą, tu gali daug maž nustatyti pagal bendro rinkos tendenciją, kiek tai yra turtas skanus, kiek neskanus. Ir nuvažiavus į vietą, visai kitaip pasimato viskas, kaip pristato, parodo, papasakoja kitaip. Tu matai aplinką, matai šalia esančius namus, matai, kur gatvė, kur, reiškia, mokykla, darželis, parduotuvė, kur stotelė, tai visi tie dalykai paskui sukuria bendrą vaizdą. Tai perkant, kuo toliau, tuo labiau norim bėgti nuo plytų pardavimo. Reiškia, mūsų tikslas yra parodyti objektyviai, profesionaliai patarti žmonėm ir pagrindinis dalykas parodyti. Nieko negrūdant, nieko nekišant, tu būtinai pirkštas pats geriausias, nes jeigu nuvažiuoji pas, reiškia, pardavėją, kuris turi vieną produktą, tai jo yra geriausias, natūraliai. Jeigu važiuoji į parduotuvę, tu gali rinktis, ar ne, šitas geras, šitas blogas. Ir iš esmės ir vystytojai šitoje vietoje nenukenčia, jie tiesiog išsigrynina savo klientus, kurie yra jų klientai. Ir kartais būna apgaulinga nuomonė, kad, reiškia, atvažiavo pas vieną, tai nenupirks pas mane, nes atvažiavo pas mane, jeigu nuvažiavo į kitą apsižiūrėti objektą, bet visiškai taip nėra. Mes perkam tai, ką perkam, ar ne, ir nu, tiesiog tokia realybė, kad jeigu netiko tas objektas, tu žmogaus neįkalbėsi, tu gali jį apdainuoti, apipasakot, reiškiasi, bet tu negali žmogui parduoti to, ko jam nereikia. Jeigu nori kriaušės, juk nepirks obuolių, teisingai. Taip ir čia, jeigu reikalingas vienas daiktas, nebus kitas, mes tiesiog sukuriam tokia pridėtinė vertė, reiškiasi, pirkėjai ir vystytojai, kur gal net nebūtų atėjęs jisai. Ir taip, vieno norėjo, pasirodo ne visai tai, ko norėjau, o būtent šito reikėjo. Gal jis būtų nukėlęs apskritai savo planus įsigyti, nes nerado to, ko jam reikėjo. Ir tokių buvo, mes turim tokių klientų, kur jau šypsomės pamatę vieni kitus, nes kokie 3 metai, pavyzdžiui, laiks nuo laiko. Taip, pabendravę, ne? Atsiranda. Būna, yra tokių, kurie net lygai įgyja su paieškom. Jau vieną turėjom tokį klientą, kuris
jau link draugų pradėjo darytis, kaip sako, vos ne šeimon draugauti, ir suradant tokį projektą, kur viskas jam idealiai tinka. Norėjo vietos taip, kaip reikia, pasaulio šalių atžvilgių, langai, kad būtų tiko, kvadratūra tiko, konceptas tiko, žodžiu, tai, ko norėjo, visiškai idealus, vadinkim, būstas. Jis pasirašė sutartį ant rytojus paskambinį, sako, aš negaliu pervesti avansą, tiesiog negaliu. Ir taip ir liko toliau paieškų procesą. Matyti jau tiek įsivažiavo, kad paieškos jau pasidarė jo hobis. Okay. Anksčiau būdavo žmonės, nežinau, važiuodai turgų pasivaikščiai, bet tiesiog gal net nieko nereikia, bet važiuoja pasivaikščiai, pažiūrėti, kas gero turgų. Taip ir yra tokių klientų, aišku, jų yra labai nedaug, nes visi brangina savo laiką, bet yra žmonių, kurie labai ilgai renkasi. Ir šitoje vietoje mes padedam greičiau priimti sprendimą ir jį objektyvų priimti. Visiems dabar reikia greičiau parduotuvį, jeigu negali iki kasoso mašiną atvažiuoti praktiškai tokią pusėtiną parduotuvę. Ok, bet aš galvoju, tai labai, ta prasme, jūs abi, nu, pagalvoti apie abi pusės, ne, va šito atveju, tarkim, ypač tos pačios būstų medžioklės, nes iš vienos pusės, ką aš girdžiu, tai kad labai pagalvoti apie klientą, gal ne pirkėją, kad jam patogiai, galvojant apie tai, kaip geriau, greičiau, aiškiau parodyti visą tai, ką galima išsirinkti, ne, tai jūs visą tai pateikėt, ir iš kitos pusės paaiškinat vystytojams, kodėl nereikėtų pergyventi dėl to, kad tarsi parodot daug objektų ir pas vieną nepirksiu, pas kitą nupirksiu, ne, tai tarsi vystytojas irgi išsigrynina pirkėją, jisai gauna srautą kažkokį tai žmonių mane ir jisai parodo tai, ką jisai parodo, tai iš to vietoj kaip ir logiška, kad visi vystytojai privalo ir yra kokybiški, ne, ir įdomus, ir kokybiški, ir panašiai, nes, nu, tu turbūt žinodamas, kad, ai, biški, suhaltūrinau ir čia tik tai nori tik parduoti, nu, tu turbūt neįsi į tokį susitarimą, ne, ir neįsi į tokį, apskritai, į tokius pardavimus arba į tokį projektą, kaip kad parodyti srautui žmonių, kurie jau supranta apie tai, ko jie ieško, ir supranta, kaip skirtingi projektai atrodo, kad, žodžiu, užsuktų ten, kur galbūt kažkas ne visai. Bet tai galima pasidžiaugti, kad Kaunas tampa tuo miestu, kuris gali ir gražiai pastatyti, nes vienu periodu buvo, kuomet kriziniai metai, tarkim, ten kokie 9, 10, 11, tai tuomet rinka prašė pigaus produktą, tiesiog pigaus, niekas labai nesidomėjo niekuom kitu, kaip tik tais kaina, žodžiu, arba pigiai, arba neįdomu. Ir tada nuvažiavus į pajūrio pusę, sakykime, Klaipėda, Palanga, išlaikė tą tokį estetikos pojūtį. Dabar Kaune grįžta tas momentas, tas laikas, kai jau galima ir į estetiką painvestuoti, nes bendrai pakilusios yra šiek tiek kainos. Nėra, kad jos drastiškai būtų iškilusios, kai kuriuose vietose galbūt yra jos gerokai pakilusios, bet visumoje atsirado galimybė žmogui rinktis didesnį. Ir jeigu nori estetikos, jeigu nori tokio brangesnio produkto ir gali už jį sumokėtis, atsirado. Nes buvo momentas, kai jo tiesiog nebuvo, gali turėti kiek nori pinigų, bet turi pirkti tik tai, kas yra pasiūlo, kaip kalbėjom, 5, gal paskui 10 projektų atsirado. Bet vis tiek jie visi buvo pagal ekonominį prizmį. Sutilpti tam tikrą kainą, už kurią žmonės perka. O dabar jau gali diferencijuoti savo poreikius. Galima gražiau, galima geriau, galima prasčiau. Visokių yra variantų. Nu jo, aš kiek aš peržiūrėjau, nežinau, ten kokių. Turbūt 20+ projektų, tai tikrai yra, kur viskas ok, nieko su to blogo, yra, kur tikrai paprasti. Viskas aiškiai, paprastai, be jokių ten kažkokių per didelių stilingumų arba estetikos pojūčių. Ir aš tikiu, kad yra kategorija žmonių, kuriems būtent to reikia, bet yra jau projektų, tikrai aš irgi taip maloniai. Ok, tai bandom tada kažkaip rezumuoti, nes turiu jau lieką. Tai gerai, tai manau, kad visai nemažai aš išgirdau įdomaus apie Kauną, įdomu pasidalinti. Tai gal trumpai apie 011? Trumpai apie 011, čia trumpai nesigauna. Ką čia dabar tokio papasakot, ar ne? Turit labai, turbūt, aš iš savo pusės, man kaip atrodo, tai stiprią marketingo pusę. Mes ir pozicionuojam save iš tikrųjų ne kaip nekilnojamo turto agentūrą, bet mes pozicionuojam save kaip marketingo ir pardavimų įmonė. Tai tą kelią, kurį mes einam didžiąją dalimi su vystytojais,
ir viskas prasideda nuo sklypo. Žiūrim sklypą, tariamės dėl koncepto, siūlom pasiūlymus, duodam, ką reikia statyti, kad žmonės nupirktų, todėl kad pas mus ateina srautas informacijos, nes mums pasako, ko reikia rinkoj. Reikia tokių būstų, reikia tokių kotedžių, reikia tokių namų. Žmonės mums prašo, šitas netinka, nes dvitaškis, dėl to. Tai pas mūsų plaukia visa tokia pati šviežiausia informacija ir mes galim reaguoti rinkos poreikį, grubiai, sakykim, per metus laiko. Šiandien žmogus pasakė, atsisėdom, sutarėm, kur reikia, suprojektavom ir jisai, sakykim, statybos leidimas per pusę metų ir jau kitą pusmetį mes turim pasiūlo už metų laiko ir turim gatavą produktą pagal rinkos poreikį. Žinoma, čia ne bandelės, negali sakyti, kad dabar, va, sakykim, ten su cinamonu bus labai perkamos, bet tendencijos jos keičiasi, ištisai didėja, dabar mažėjimo tendencija yra ir tas mažumas nukeliavęs iki tam tikro lygmens, bet jau pradedam jausti savo buvusių klientų poreikį į šiek tiek didesnį turtą, kaip pavyzdys mes krizės periodų mažus pardavinėjom, ar ne, ten įvairiausio dydžio, sakykim, nuo 40 iki kokių 60 kvadratų, tai tie žmonės jau yra dabar paaugę ir pajamomis, paaugę ir savo vaikų skaičiumi, visai kaip jau praėjęs yra toks cikliukas nedidelis, jau atsiranda poreikis to kitokio turto. Tai mes jau vėl turim signalizuoti. Tai iš to vietoj duodam pasiūlymus, kaip reikia daryti, dirbam aktyviai su architektais, tarėmės, kaip geriau paplanuoti, nes vėlgi žmonės pasako, kaip jiems patinka kažkoks sprendinys vienoks ar kitoks. Kitas momentas, tada mes tą medžiagą ruošiam, reiškia, darom akiai malonę, darom vizualizacijas, darom tinklalapius, darom, reiškia, priežiūrą jų, Facebook'o paskyras, socialiniai tinklai, ten mes bendraujam su klientais, prižiūrim visą eigą ir, žinom, aprodom objektus, apie juos papasakom, apdainuojam ir privedam iki preliminarios sutarties pasirašymų. Tai va, tiems projektams, kuriuose nėra daroma pilna apdaila, mes turim savo atskirą komandą meistrų ir mūsų meistrai gali pilną apdailą padaryti. Ir ta pilna apdaila su visa komandos gausa, interjero dizaineriais, reiškia, galim iki paskutinio šaukšto suplanuoti viską ir visą tai pagrįsti finansiškai, kadangi dirbam su bankais, bendradarbiaujam ir jie visi koja neina ir visur iš esmės galima prasifinansuoti ar ne, bet labai svarbu, kai viskas yra sustyguota, kai kiekvienas procesas turi savo finansinį, reiškia, žingsnį priekį apmastytą. Jūs tas tada gersta? Gersta. Gersta? Tai va, tai mūsų įmonės tikslas yra duoti galutiniam klientui patį geriausią pasiūlymą. Ir jeigu yra produktas geras, tai tas, kuris gamina tą produktą, jis irgi visuomet bus laimingas, todėl kad turės tam pirkėjų, tam klientų turės. Okay. Tai gal tada tokie du paskutiniai klausimai iš viso to, ką kalbėjom. Pirmas apie deficitą ir antras apie dalinę apdailą ir pilną. Deficitinės prekės galima iš dalies, taip sakyti, ar ne, deficito, kaip ir kalbėjom, šiuo metu turbūt apskritai negali būti, bet trendas jaučiasi. Lundas tada baigėsi birželį ar kovą? Lunda rugsėjo pirmąjį, sakykime, taip, atsargą. Rugsėjo pirmąjį atsargą. Reiškia. Atsargą pilna apdėlą, kiek mažiau, kas 3,8? 3,8, 66. 66. Tai jo, tai deficitas, jo. O su dalinė? Su dalinė 50. 50. Tai. O dar klausimą. Žodžiu, dabar yra toksai, galima jau vadinti trendų vieno aukšto namai. Nėra visiška naujiena, bet po toliau to daugiau žmonės jų paprašo. Dėl įvairių priežasčių yra noras ir po truputį pradėjo poreikis darytis. Sklypų didelių nereikia, namų didelių nereikia, bet tas santykis darosi vis svarbesnis. Jeigu jį šiek tiek jau sumažinė pernelyg daug, vėl atsiranda
reiškia, toks nepasitenkinimas iš pirkėjo ir jisai neperka natūraliai. Jeigu tai yra toks teisingas santykis, aš kaip pavyzdį pasakysiu, ten 100 kvadratų, 4 arai, ar ne? Tai va toks, sakykime, yra normalus šiandieninis namukas. Va, tai viena aukščiai ir įdomesnių erdvių paieška atsiradus, kadangi įdomesnių erdvių ir įdomesnių eksterjero sprendinių tokie, reiškiasi, įprastinio dizaino namai, jie visados turės savo klientą be abejonės, bet kadangi pakilusios bendrai žmonių pajamos yra šiek tiek, jau atsiranda poreikis šiek tiek kitaip, ar ne, tai ar tai yra sprendiniai brangesni, ar įdomesni, bet jau žmonės pradeda tai vertinti ir galėtų mokėti. Kaip ir kalbėjom, prieš tai tiesiog negalėjo, nes rinka neleido, atlyginimai neleido nieko galvoti kitaip. Bet kaip pavyzdys vat, įdomesnės erdvės, kas tai būtų? Kaip pavyzdys loftai, ar ne? Tai loftų poreikis. Jo, tai, jo, kiek mes dar beje laiko turim? Kaip ir nieko. Turiu būti 3 valandą, o kelio yra 20 minučių, tai kokios? Dvi. Ne? Nes nagrinėjusi mano čia paties yra, aš pats loftą turiu ir šiaip loftai tokia mano sena tema, šitai 6 metus Vilniuje apie jas, nu, žinau, daugiau mažiau viską, tai bet įdomu buvo pamatyti, kad atsirado. Tai vat, bet tai ta ir turiu omeny, kad įdomesnių, tai vat, ta prasme įdomesnių, tai reiškia loftai patenka į tą įdomesnių kategoriją, taip, ne? Loftai arba išplanavimus, sakykime, jeigu anksčiau žmonės bijojo, arba vystytojai bijojo įdomesnės erdvės apskritai duoti, tai aukštesnės lubos, aukštesnis stogas, tada antrasolių galimybės atsiranda. Tokių sprendinių žmonėms patinka apskritai. Čia ne tik tais, sakykime, eksterjere, tai yra arba jisai gražus, brangus, tokio įdomių gal net nėra, negalėtum dabar pasakyti, kad yra įdomių eksterjerų. Interjere sprendinių galimybė priimti kitokių, ar ne? Ir žmonės kuo toliau tuo labiau pripažįsta interjero dizainerius, ir jau nebėra toks, kaip sakykim, ten prieš 5-7 metus tiesiog nesiūlyk, nes ten daug kainuos viskas ir viskas toks lygybės ženklas. Interjero dizaineris daug kainuos ir neaišku, ką padaryti. Tai vieni, kiti, treti pabandė, pamatė, koks rezultatas gaunasi ir tada mažiau baimės yra įsigyti kažką įdomesnį. Tai tam prisideda visi. Tai va čia ir tada perinam prie organiškai perinam prie antro klausimo, kad tarsi turbūt ir ta pilna apdaila irgi ateina į tokį, nu, į rinką, į madą, gal netgi galima būtų turbūt pasakyti, ne? Jeigu to poreikio nebūtų, mes ir nebūtų atsirabęs komandas, kuri galėtų tai atlikti ir kuo toliau, tuo labiau įrengtų žmonės nori, tarkim, prieš krizę, ar ne, tai ar buvo pasiūlymai, kur apskritai dėžutė, ar ne, be nieko, be šildymo ir žmonės pirko. Dabar kuo toliau, tuo didesnio baigtumo. Jau ta vadinama dalinė apdėlai, jinai nekvestionuoja. Tiesiog tokia turi kaip minimum ir plus daugiau. Tai vis dar mes išliekam Jurgelių meistrelių kraštas, nepabėgom nuo to, patys norim pigiau, geriau, kaimynas ten turi cechą kokį, išdroš kokią lentą uždėsiu ant grindų ir taip toliau. Bet tendencijos eina į tai, kad žmonės turi pinigų, reiškiasi atlyginimo prasme, ir jeigu vystytojas gali pasiūlyti pilną apdėlą, tai ir ta pilna apdėla į banko paskolą įsiskaičiuoja, tai dėl patogumų, tiesiog dėl elementaraus patogumų. Sumokėjau, kaip pavyzdys, per mėnesį įmokos prasme, ar ne, ten pilna apdėla kainuoja kokį, tarkim, sakykim, 100 €, ne, tai 100 € daugiau kainuoja su pilna apdėla ir man nereikia taupyti. Labai patogu, tiesiog 100 € per mėnesį sumoku žabdą ir viskas. Ok. Tai ir paskutinis dar kilo bekalbant klausimas, irgi čia tokia skaluojama gan tema, bent jau apie Vilnių kalbant, sau ir investicijai. Koks jūsų požiūris, net ne požiūris, Kaune, kokia situacija? Kaune žmonės investuoja centre gal daugiau į, reiškiasi, tokį nuperka kaip investicijai nuomai, bet turiu tokią labai nepopuliarią nuomonę, kurią labai mažai kas palaiko, bet matematiškai jinai yra pagrįsta, kad
nebūtinai miesto centre reikia investuoti, jeigu nori maksimalios gražos. Besipliečiantis rajonai, reikia, žinoma, tai rinkoje nebūt ne vieną dieną praleisti, reikia truputėlį pasidomėti, kas kur plečiasi, kur kaip eina, bet besivystančiam kvartale apsimoka dėl dviejų priežasčių. Per vienas dalykas būna mažesnė kaina, nuomoti žmonės labai puikiai nuomojasi besivystančiuose kvartaluose ir turi spekuliacinę vertę, reiškia, kvartalui prasidėjus, įsigijus, gale projekto jau būna pakilusi kaina. Žinoma, to negaliu paneigti ir apie miesto centre esančius, bet miesto centre mažiau gali išsiderėti, todėl kad užtikrinti vystytojų pardavimą ir tos kainos pardavimo metu jau grubiai išnekant yra tokios pikinės, pavadinkim, nieks nenori miesto centre parduoti brangiai, todėl kad yra sudėtinga vystyti ilgas laiko tarpas, investicijos, netaip greitai pinigai prasisuka. Tai va šitoj vietoj yra tikrai niša, kurios dar nėra pajautę investuotojai, tokie, vat, kaip sakyt, negaliu pasakyti smulkesni, bet tie, kurie nori, kaip pavyzdys, turi būstą, ar ne, turi geras pajamas ir tos pajamos tiesiog nieko neveikia, ar ne. Tai šitoje vietoje savo pajamas gali įdarbinti, tai jeigu elementarus pavyzdys konkretus, ar ne, va ten už 50 tūkstančių gali nupirkti kotedžiuką, jį ruošti grubį 20-30 tūkstančių įrengimui, tai per mėnesį, jeigu tu esi, sakykime, to amžiaus, kai gali 30 metų paimti paskolą, tai per mėnesį įmoka bus kokie geri 200, jau 2,500, o už nuomą jau taip grubiai šnekant užsimerkus 3,500 gali gauti. Tai dar amortizacija yra apie 100 eurų kas mėnesį, išėjęs bus klientas, dar kažkas, bet jis grubiai išmoka tavo būsto paskolą. Ir plius ta vertė po truputėlį, ir tokie būstai, kurie kainuoja 70-80 tūkstančių, yra su dviem mėgamaisiais, patraukliuose rajonuose, jie visada turi vertę. Tai tiesiog, jeigu neprisireikia, nori jo, nebereikia, nori parduoti akimirką, tai trumpas periodas. Tai va, tai šito produkto dar nėra tiek pamatę investuotojai, vis dar miesto centras yra meka tokia. Bet laikui bėgant, manau, kad pastebės, kad visai kas kita. Ir labai noriu nuomonės išmokti. Agentūros 011 Kaune vadovų papasakojo apie Kauno nekilnojamo turto rinką. Superinis vaibas pačioje agentūroje, labai patiko, nieko keisto, kad jie tikrai įdomiai, tikrai patraukliai komunikuoja apie visus savo pristatomus projektus.